Сарма Пристато, Антонijas Banderas, naujausioje Pedro Almodovaro psichologinėje dramoje. Žymus plastikos chirurgas po skausmingos tragedijos teturi vieną viziją – sukurti odą, kuri būtų atspari viskam. Dabar jam tereikia bendrininko, nutildyti sąžinės balsą ir bandomojo triušio. Tik ką daryti, kai triušis sumano pabėgti? Oda, kurioje gyvenu. Riba tarp genialumo ir beprotybės išnyksta. Nuo spalio 7-os tik kinuose. Rekomenduoja Kino pavasaris. Informaciniai rėmėjai M1 Plus, Delfi, Laima, TV3. Pasijusk Banderaso odoje. Pirk bilietą. Atsakyk į klausimus ir laimėk Antonijo Banderaso kvepalus. The Secret iš Sarma. Žaidimą rasim.